Pirmoji šį ežerą lydeka ant ledo, iš tamsaus ežerą. Ledas dastarumą, sprindis. Aš geriau biškį rečiau, bet per didesnį daugiau ekečių išsigrėšiu. Nu va, čia šiandien kažkina grįžta. Arba vakar. Labai gerai, kad yra prigrėžiota kažkina kita. Nesudužo. Dėbiūt. Nes tunako ledo storis prindės. Ir visą galvą. Prigrįžuotą. Vakar dienos kažko. Plius dabar temsta. Tai aš net nemėginsiu. Naujų grėžt. Nedėkiai iš manęs būtų geras. Štai pasitikiu. Editoriau. Kiek ką naudojom. Gražiai atrodo. Nu ką, žaidimai. Šiaip oras labai gražus, ledas labai storas. Yra. Opa! Žiūrim. Labai mažas. Ir pizė kaip sutema. Bet yra. Labai gerai. Jaunimas visą laiką. Koks energingas. Vienas lydekė, kas yra. Labai mažas. Labai gražas. Biškį jau prietema. Bet fainas. Svarbu judesys. Čiutė kitin telefoną neįmečiau. Netyč net prizūmino. Va, bėga. Ups, gerai, lydį paleidau. Vienas yra. Pizdukas. Kai stvėrė. Tas jaunimas energingas žiūri. Bet... Jaunimas ir kaip jaunimas, man dėdės reikėtų, nes aš pat savį dėdę vadinu. Kilinta kėtė. Ketvirta kėtė. Turim kūsnį. Sakyčiau, neblogai. Ar ne ketvirta? Nebeatsimenu. Painam toliau biškį. Žiūrėsim, kas toliau darysis. Turbūt matas neiškirė. Fiber glass. Ne mano. Bet kas nenkloja. Laikysiu pirštą ant valą. Ant valą pirštą geriau palaikysiu. Nes šitą čiutkų jau nepražapsuoju. Gerai, užtenka. Bet taip, tamakai rimti čia tiek ten telefoną neįmečiu. Einam prie kitas. Čia labai dar daug reikia naiti. Ir prasmės. Labai prisimės prie vienas. Gerai. Kad prie kitas. Buvo. Ne, žolė aiktų. Bytą praleido. Net nebevaibu senė. Supisa. Nieką nebesmatai. Thank you.
Ir sakau, ko man tep ranką skauda. Šakis. Darnas. Nekimba, einu prie kitas. Pirmoji šį ežerą lydeka ant ledo, vėl vaibas, nelabai didelė. Žiūrėkit kokią gražuolę, iš tamsaus ežerą tamsi, labai gražus raštai, tegul keliauja. Auk didelė ir stipra. Nekimba, einam prie kitas. Gerai, jau tamsi daras. Raudinu šmutkės ir reikia važiuoti iš čia. Per naktį jau tikrai nesadėsiu. Ačiū, kad žiūrėjote.